Sveiki, mielieji, su jumis Lingita ir Sielos dvynių kanalas. Veidrodinės sielos kanalas. Todėl, kad sielos dvynių fenomenas tai yra, kad mes ieškome, kas mus tobuliausiai suprastų, tobuliausiai pažintų, mes norime būti priimti, mes norime, kad mus mylėtų, mes norime būti saugus. Ir visi šitie norai yra, kad iš išorės kažkas tai mus, taip sakant, kaip mažus vaikus liuliuotų, čiūčiuotų ir mylėtų. Taigi šitas kanalas apie dvasinį augimą, apie sielos augimą, apie sielos išsilaisvinimą iš programų, kurios mum nepatinka, kažkam patinka, kažkas tose gyvena programuose ir daugybę metų mes gyvenom tose programuose. Tačiau šiandien yra galimybė pamatyti, stebėt save iš šono, tapti stebėtoju visų tų įvykių, kas vyksta pasaulyje, visų tų įvykių, kas vyksta su manimi, su mumis, ar ne, ir prisimatuoti, kiek aš augu, kokiam aš esu etape, kiek aš esu išsivalęs kristalą, kiek susigrąžinęs savo sielos dalis. Ir mes daug kalbėjome, kad iš tikrųjų mes paliekam savo sielos dalis per traumas. Tarytum kaip toks gaunasi, paima iš mūsų ir mainais paima, ar ne? Mums siūlo kažkokį variantą, kai mums sunku, tarkim, taip sunku, kad mes jau net nenorim gyventi, ar ne? Tai viskas kontraktas, minčių lygmenį, kad mes nenorim gyventi ir ten prasideda visokie košmarai mūsų gyvenime, ar ne? Ir kada mes pakeičiam šitą programą, mes pradedam mūsų gyvenimas važiuoti į pliusą, o ne į minusą. Taigi tų programų labai daug yra pasąmonėj. Ir mes nesuprantam, kodėl dėliojasi taip gyvenimas ar kitaip gyvenimas. Užtenka vienos programos pakeitimo, jeigu jinai atrasta tiksliai, laiku ir vietoj, tiesiog mes ją pakeičiam ir tiesiog gyvenimas pasikeičia. Dabar žiūrėkit, koks yra įdomus dalykas su infantilizmu, arba kitaip tariant, kai yra suaugęs žmogus ir yra vaikas. Ten yra pastrigusios mūsų sielos dalys vaikystėje. Jeigu įvyko kažkokia trauma, kažkas tai mus mušė, kažkas galbūt subarė, kažkas galbūt pasakė, sumenkino, ar ne, mūsų lieka sielos dalys. Ir mes, užaugę, suaugę žmonės, mes nesam pilnaverčiai suaugę. Iš tikrųjų, netgi šitą būseną suaugusiojo negali labai suprasti, kol tu nesusigrąžini sielos dalių. Kai tu esi va šitoj harmonijoj, tu saugus, todėl kad tu vairuoji savo gyvenimą, tu atsakingas už savo gyvenimą, ar ne? Tu atsakingas už savo verslą, tu atsakingas už savo būsenas, ypatingai už savo būsenas. Ypatingai čia pastrigę moterys būna, bet yra ir vyrai, kurie pastrigę, ar ne? Apskritai mokyklos matrica visas šitas klasteris, kaip sakau, toksai kaip tinklas uždėtas ir tenai mus pastrigina, ar ne? Visa sistema tai padaryta buvo, kad mūsų tas sielos dalis išvalgė, ar ne? Kažkoks mokytojas nemėgo mūsų. Jau sutartis, kad aš ten bevertis ar kažkoks tai, ne, kad aš negaliu kažko, aš nesugebu kažko, ar ne. Visa tai atima mūsų brandolį, mūsų sielos dalis. Dabar kas yra brandolys ir kas yra mūsų sielos dalis, tai yra dieviškumas. Suprantat, tam ir norima išdraskyti mus, kad mes pamirštume, kad mes esam Dievo vaikas. Tai yra maža dalelė įsikūnijusi šitam kūne, nes Dievas yra, jisai begalinė energija, ar ne, tokia stipri, galinga energija. Tai vat. Ir suprantat, kas yra, kad mes tiesiog išdraskomi tam, kad mes pamirštume, kas mes esam, kad mes turim galią, kad mes tos galios neturėtumėm, ar ne? Bet dabar gali kaltinti iki neįmanomybės ten sistemą, matricą, ten tos reptiloidus, drakoninius ar dar kažkokius, ar ne. Bet koks dalykas yra, kad dabar aš turiu galimybę susigrąžinti ir aš turiu galimybę užaugti. Jeigu buvo traumos kažkokios, ar ne, jeigu mums norisi kaltinti kažką, tai vyras kaltas, vaikas kaltas, draugė kalta, draugas kaltas, partneris, buvęs draugas, viskas, jeigu tau rezonuoja, kad vat, buvo kažkas, tai ką tu norėtum kaltinti, tu esi aukoj, tu nevaldai savo gyvenimo ir tu esi vaiko pozicijai. Gal tau labai nepatogu, ką šiandien tau sakau. Gal tau labai skauda, bet čia yra išėjimas iš šito labirinto, iš šito vidinio labirinto, kuris tavęs neišves į niekur, tik tai naudos tavo energiją. Dėmesio.
Va per šitą va kitų kaltinimą, įkritimą į savigailą, į aukos poziciją mes išeikvojam savo energiją, atiduodam šitiem visiem astraliniam parazitam, ar ne? Kada mes abejojam, kada mes bijom, kada mes nepatenkinti savim, kada mes graužiam save, mes kažkogai... Visos šitos negatyvios emocijos yra maistas astraliniams parazitams. Sakysi, oi, aš neturiu, nes aš einu dvasingumo keliu. Patikėkit, kasdieną dirbu su žmonėm. Ir žinokit, kaip yra įdomiai, kad tiesiog yra taip, kad minčių lygmenį viskas vyksta. Minčių lygmenį. Sąmoningi žmonės kasdieną atkabinam po 2, 3, 4, 5 parazitus įvairiausius. Tam biolauke jie egzistuoja. Jeigu mes juos neiksim, ai ne, aš čia toks geras, aš čia toks rožinis, aš kalbėjau apie rožinius sakinius, ar ne? Nes neišsivaduosim iš jų. Nu, tu gali, pavyzdžiui, tenais, ne, kaip užpuola utėlės. Tu gali ten neigti, nedraskaisi, kasaisi, tau blogai, bet ai, aš neigsiu, nes, nenoriu aš pripažinti, kad dabar užpuolė tie parazitai mane, ne? Nieko nedarysiu, tai jie ir maitinsis, ar ne? Lygiai mūsų emocijos. Jeigu mes jaučiam kažkokį nepasitenkinimą savim ir ypatingai, jeigu jaučiam pyktį, dėmesio. Pyktis yra pati ugningiausia, pati ta paslėpčiausia emocija ir ypatingai paslėptas pyktis. Dabar dėmesio, čia geroms mergaitėms, kurios turi geros mergaitės programą ir gelbėtojos programą, kad norisi gelbėti, norisi būti gera, visiems klausyti, mano interesai paminti. Čia būna paslėptas pyktis. Va šitas pyktis, paslėptas, užspaustas pyktis yra vėžių priežastis, onkologinė priežastis, onkologijos priežastis, ne? Kada aš visiems noriu būti gera, aš gera, nes aš neturiu pykčio, o pyktį užspaudžiu savy. Ir kas ten vyksta? Po truputėlį tas pyktis jumis valgo, jūsų energiją valgo, jums reikia labai daug energijos, jūs praktiškai visą savo gyvybinę energiją išeikvojate, slėpdami tą pyktį. Ir taip įpranta smegenys slėpti, kad jos kitaip nelabai moka, čia reikia mokytis nebeslėpti pykčio. Ką reiškia? Nereiškia, kad aš turiu draskytis. Reiškia, aš pastebiu, aš žiūriu, kaip vyksta, ne, aš supykstu ir aš žiūriu, kaip vyksta. Ar ne, aišku, kitas metodas yra įdarbinti pyktį, ar ne, kažkokius tai darbus eiti daryti, kur reikia labai labai daug jėgos ir energijos, ar ne, kokį židinį išsišveisti, ar ne, stiklą pastoviai reikia, ar ne, blizginti, tai aš kažkaip prie to neprieinu. Tai va, tai žodžiu, arba ten kažkam tai koks puodas prisvilo, ar kažkas, suprantate, tokius darbus, kur reikia labai jėgos daug, ar ne. Ir tenai tą pyktį galima įdarbinti, bet jis bus įdarbintas, jisai bus manyje, ar ne? Tai pastebėti, neignoruoti savyje, aš matau, bet aš atsižadu, ar ne, išeik iš manęs. Aš jau čia formulę jums pasakau. Tai va, tai noriu pasakyti, kad neslėpkim tų emocijų, stebėkim, junkim tą vidinį stebėtoją ir va šitaip reikia dirbti, o ne įgrūsti kažkur į pasąmonę, ar ne. Nes vaiko pozicija, infantilizmo pozicija yra, kad aš pasislėpsiu po kaldra, aš nematysiu situacijos. Arba kaip aš tada minėjau praeitam įraše, kad paslėpsiu šiukšlės po lovą arba už durų, ne, jeigu liepia mama sutvarkyti kambarį, ar ne. Tai va, tai žodžiu yra taip, kad tiesiog mes pastebim, tiesiog mes dirbam, tiesiog mes neignoruojam. Nes visa tai yra žemėje ir visi žmonės su to susiduria, visa žmonė susiduria, tik tai kaip mes mokomės tvarkytis. Tai va, mėlieji, tai tiesiog yra tas paralelinis pasaulis, jo neigti negali ir kiekviena mūsų emocija yra tam tikra vibracija. Ir jeigu mums kaip toj rinkiminiai kampanijai mums siūlo tą emociją, mes ją pastebim, ar ne, ir mes su tuo kažką darom. Arba kaip tuos visokius reklaminius mums primeta, ar ne, ir leisim mesti ir mes neišmesim iš šiukšlių dėžę. Mes turim paimti iš dėžutės, ištraukti ir kažką tai su tuo daryti, ar sudeginti, ar išmesti šiukšlių dėžę, ar ne, bet mes turim kažkaip tvarkyti savo pašto dėžutę, ar ne, tai lygiai ir mūsų vidus, mūsų emocijos, mes negalim jų ignoruoti, mes jas priimam, mes jas matom ir mes dirbam su tuo. Arba kažkoks žmogus mums yra, ar ne, kaip veidrodis, jis mums atspindi, jeigu mums nuolat ant jo ima pyktis,
tai pyktis gyvena manyje, arba man noras jį kaltint, kaltė gyvena manyje. O už tos kaltės ir už to pykčio, kas tenais yra astraliniai parazitai, kurie maitinasi ir siurbia jūsų šitą energiją. Ir kaltinti ten ar terapeutą, ar kaltinti vyrą, ar kaltinti mamą, tėtį, ten dar kažką kaltinti. Jie jums tik padeda, jie mums padeda, ar ne? Aš žiūriu, kas man ką kelia, su kuo man blogai, ar ne? Žmonės kažkokie pasako mums kažką, tai žiūrėkim, į ką mes reaguojam, į kokius žodžius reaguojam, į kokius pasakymus reaguojam, į ką mes reaguojam. Reiškia, aktyvų, pas mus tai yra aktyvų. Ir žiūrim, stebim save, ar ne? Tai vat, nes kitaip tai čia gaunas taip, kad ne mes gyvenimą, o mūsų gyvenimas. Tai va, mylėjai, įdomus dabar darbas, įdomus laikas su savimi, ar ne, tas darbas su savimi, ir tu labai nepakariausi su tamsos jėgom, jeigu pas tave vibruoja tos jėgos, ar ne. Sako, ar tu nebijai čia dirbti su demonais, aš bijau tenai, kaip čia dabar, kaip išmokt, bet aš nenoriu net mokytis, nes aš jų bijau. Ką bijoti, jie gyvena mumyse, šalia mūsų. Ir valyti kristalą, nes jie prisitraukia ant tos energijos ir tu pritrauksi žmonės, kodėl pritraukia abuserius. Auka, jeigu auka savigaila gyvena, jinai visą laiką pritraukia tironą, jinai, netgi jeigu nėra to tirono, jinai visada suras tą tironą, ne, ten kažkaip pasąmoningai, tiesiog magnetiškai, kaip magnetas pritrauks, nes ta programa, aukos tirono programa, jinai yra labai gaji ir jinai tenai, jeigu tau žmogus pradeda pasakoti, koks čia kažkas tironas, tai žinok, reiškia, aukoj sėdi. Arba mažo vaiko sėdi programuose. Aukoj greičiausiai sėdi, ar ne? Tai va, tai nėra čia nei geresnių, nei blogesnių. Čia Lingita kalba irgi viską iš savo patirties, iš savo gyvenimo, su kuo man teko pačiai kovoti su savimi, ar ne? Pradžioj kovoti, paskui priimti, paskui mylėti, ar ne? Ir mes atrodo, kad čia mes mylim labai. Nieko mes čia nemylim, nes meilė tai yra tiesiog, kad aš esu meilė, ar ne, iš manęs sklinda meilė, aš tiesiog džiaugiuosi savimi, tada aš džiaugiuosi ir kitais, bet jeigu aš čia tik tai stenu, kitiems meilę demonstruoju, kad aš čia juos myliu, žmonės pasąmoningai jaučia. Kiti kalba daug apie meilę, nu tai jau ten iš karto įtarimas, kad ten nėra tos meilės, žmogus nesusitvarko su savimi, ar ne. Ten kažkokia eina agresija, kažkoks smurtas, būni šalia to žmogaus, kalba daug apie meilę, nu, tušti žodžiai, ne? Tai vat, tai žodžiu, žiūrėkim, kas pas mus pasąmonėje yra, ar ne? Mažiau galbūt kalbėkim, o žiūrėkim, ar ne? Nu, nebent jūs turit mokytojo pašaukimą, kaip aš, kad tiesiog sklinda, ar ne? Bet tai irgi, kai tu kalbi iš teorijos ir kai tu kalbi iš praktikos, ar ne, yra visiškai kitaip. Tai va, tai diplomai, žinios, tai kas iš išorės buvo kalama mum į galvą, tai yra visai kas kita. O ką mes išgyvename per patirtį, per būsenas, kaip jausti būsenas, va čia yra mūsų kūrybos laukas, ne iš proto. Ir aš matau dabar tikrai daug žmonių ateina, kurie iš proto eina į paskaitas, ten grūda į tą galvą, už tai, kad matrica tokia. Tu per protą priimk, tu per protą, dar kartą pasakysiu, per protą, jūs suprantat, protas nėra emocijos, tai yra lygiagrečiai važiuojantis traukiniai. Aš jau minėjau tą dalyką. Protas važiuoja vienais reisais, protas ir nėra jausmai, nėra emocijos, ar ne? Emocijos yra būsenos, išjautimas, yra tavo kūnas, yra tavo emocijos, ar ne, tai yra jautimas, ką aš jaučiu. Nes mąstymas, tai ten gali būti atviros durys, ten varo. Ir dabar kaip susitarė tas protas su emocijom, lygiai kaip vyras su moterim, ar ne, kaip susitarė, nu tu esi moteris, o tu esi vyras, aš gerbiu tave, tu gerbi mane, ar ne, mes gerbiam vienas kito būsenas, taip ir viduje. Lygiai taip pat mumis yra vyras, moteris, ar ne, moteris, vyras, turim ir tą pusę, bet pas vieną daugiau to, pas kitą daugiau. Ir reiškia, ką mums kitas atspindi, ar ne, jeigu aš ten kažkaip nepriemu to vyriškumo, jeigu aš negerbiu vyro, ar ne, greičiausiai aš negerbiu tėčio, negerbiu mamos galbūt, ar ne, čia reikia dirbti. Tai va, ir tai yra tiesiog lygiagrečiai važiuojantis dalykai ir lygiai taip pat mūsų protas ir emocijos, tai yra skirtingos plotmės, skirtingi, visiškai dažniai skiriasi, ar ne?
visiškai kūnas skiriasi, mentalinis kūnas ir emocinis. Tai kaip būtum, įsivaizduokit, matriošką, ne, sudėta, mes kaip matrioškos vienas kitame sudėti tie mūsų kūnai. Tai viena matrioška mentalinė yra, o kita emocinė. Mentalinis ir emocinis kūnas tai yra skirtinga matrioška, jeigu išsluoksniuoji, ištrauki, tai yra lygiagrečiai. Panaši forma, bet jinai lygiagrečiai, ar ne, tai nemaišykim. Kur mes dirbam per emocijas, jeigu lygos yra emocijos, bet ne protas. Suprantat, čia irgi reikia su savim dirbti, tai jūs pagausit va šitą, kad per būsenas, per išjautimą. Dėl ko mes protu, mes kalbam kažkokias temas, ar ne, ir per terapiją. Kalbam, pasineriam į emocinį pasaulį, emocinės būsenas. Ten eina visiškai kita informacija, ko tu net nesitikėjai. Bet ten yra teisinga informacija, pasąmoninė informacija, ar ne? Ten vat kelia, ten vat rodo viską, ten, ne, vaizdai, kažkokie išjautimai, ten prasideda iškežinystė, iškeregystė. Nu, ateikite Iškeregio akademiją studijuoti, ten praeisim visus šitus dalykus per save, pirmiausia išmokstam save matyti, jausti visą savo vidinį pasaulį ir paskui ant kito labai lengvai tada jauti, ar ne? Labai, tada tavo išjauti kūną, tu pradedi savo kūną jausti, tavo kūnas visas kalba. Tai va, ir apskritai, mūsų šitam gyvenime, nu, įsivaizduokit, nebus telefonų, tai kas bus reikalinga? Telepatinis ryšys, kad mes susisiektumėm su saviškiais, ką jie jaučia, ką jie galvoja. Mes iš tikrųjų pasiunčia mintis, ar ne? Nu, čia, aišku, mentalinis kūnas, jau čia telepatija yra visiškai kiti dalykai. Pasiunčia mintis ir kitas reaguoja, ar ne? Arba mūsų kūnas pasako, ką kitas jaučia, ar ne? Tai va, irgi čia tas ryšys eina, ar ne? Tai va, tai žodžiu, tokie dalykai su mūsų kūnais. Tai yra paraleliniai mūsų pajautimai. Tai va, mes jaučiam per atstumą, mes nuskaitom informaciją per atstumą akimirksniu. Lygiai taip pat sako, oi, mirė žmonės, ir jie išėję, kažkur išėję. Ne. Kuo eini labiau į save, tu jauti, ką jie tau pasako, juos taip arti jauti. Suprantat, mirties nėra, iš tikrųjų mokslas tai sako, ar ne? Bechterevas, pasiklausykite, ne? Ir tėvas Bechterevas, smegenų tyrimo institutas. Čia moksliniai faktai. Ir sakė, mokslas įrodė, mirties nėra. Tai yra paraleliniai pasauliai, kurie egzistuoja paraleliai, mes nematomės. Bet mes, jeigu išlavinam aiškiai jautystę, mes labai puikiai išjaučiam tas energijas, tas būsenas, ką kalba, ką sako, suprantat? Mes nuvertinam tai, kas mums ateina į galvą. Kodėl mes nekontroliuojam? Todėl, kad ten užimta mūsų teritorija, tas pats, kad jūsų bute apsigyventų kažkas, tai jūsų galvoje apsigyvena velnynai, tie va, negatyvios mintis, ten įvairiausi šitie va. Tai čia yra užgrobimas jūsų galvos, už tai, kad ten gal nėra nei langų, nei durų, kaip aš sakau, ar ne? Čia pas mane lygiai tas pas buvo. Tai dėkit langus, statykit duris, kontroliuokit mintis, išvarykit, kurios nepatinka ir tokiu būdu savo namą išvalysit, ar ne, nuo šitų parazitų, nuo šitų vaikščiojimo, bet kam, bet kaip. Tai va, tenais tiesiog matricos jau padarytos tokie, nu, butai įrengti, daugiabučiai jau, daugiabučiai šitiems veikėjams, ne? Tai va, tai gali ten išvaryti jos, bet jeigu tu tokį daugiabučio neišgriausi, neteisėtai pastatyto tavo galvoje, ne, tai tada nieko ten ir nebus. Tu nesukontroliuosi situacijos. Tai va, kontroliuot pradėsi tada, kada išmoksi valdyti, pamatyti, pastebėti, kad čia daugiabučių pristatyta, užgrobė jūsų teritoriją, jūsų galvą, uždėjo kažkokius šalmus, duoda daviklius. Patikėkit, ten laidai yra, ar ne? Laidai, tiesiog dirgina, pavyzdžiui, nerimas. Grinai būna laidas, kur dirgina jum ir jums nerimas sukelia. Tai supraskit, kas čia yra. Baimės, tai iš viso tenais irgi, ne? Būna per baimės prisiekti iš prie egregorų. Ypač mirties baimė, čia mes vadirbom su viena Iškeregė, mirties baimė. Tai patikėkit, ten tiek prisegiota kūne dalykų visokiausių, ten oho. Realiai tai... Aš paskui net įsigandu, galvoju, gal ir pas mane ta mirties baimė, bet pas mane po tos, vat, kaip vos neiškeliavau, ne, į kitą pasaulį, tai ten išdegė. Kažkaip aš labai jaučiu tikrai tuos žmonės šalia ir tokio šviesoje, jie egzistuoja, jie gyvena, su jais gali kalbėtis, per mintis jie tau atsako. Nu, suprantat, labai tas ryšys
Bet tai čia ir šventi raštai apie tai kalba, čia nieko naujo. Tik tiek, kad pas mus uždėta ta matrica, uždėti akiniai, galogramos, kad čia yra baisu, mirtis yra baisu ir čia ir išvis mirtis yra. Mirtis čia išėjo, paliko, kaip aš gyvensiu. Ten dar savigaila uždeda ir, ir ten visas filmas, ane, kaip miršta ir kaip reikia verkti, kaip gailėti savęs, ten, cirkai, tikrai, komedija. Kai va visą šitą pamatai, tai yra komedija. Tikrai nenoriu nuneigti, ką žinot mano istoriją, tikrai daug labai artimų žmonių esu palaidojus, kūnus palaidojus, bet jie lygiai grečiai gyvena. Tai va, tai čia žinot, netgi linksma apie tai kalbėti, mes ir pasijuokiam, ir pabendraujam, ir čia nieko čia baisaus nėra. Ir čia viena psichologė pasakė, oi čia vat, jinai su mirusiais bendrauja. Šiaip ir religijos sako, mirusiųjų bendravimas, kasdieną kalbama, mirusiųjų bendravimas, ne? Tai maždaug jau čia linkite visai jau pačiažės. Ne, kaip bendrauja? Per mintis. Tai tu čia su bet kuo gali, o kai su velniais su žmonės bendrauja, ne? Tai čia neįvardina velniais, reptiloidais, drakonais, pilkiais. Taigi kasdien jie gyvena ir maitinasi. Tai ką, mes einam 3 kart per dieną valgyti, o jie nuolat maitinasi ant tos energijos. Pažiūrėkite, energija turi tekėti, tai jie nuolat dirgina tave, ar ne? Tai va, tai žodžiu, toksai veiksmas, bet tai čia nėra nei čia gerai, nei čia blogai, čia tiesiog visai linksma. Aš kaip sakau, viską dabar reikia žiūrėti su humoru. Labai viskas juokinga. Saulei va dabar irgi. Saulei atsirado skylė. Čia moksliniai faktai, pasitikrinkit, pasigūglinkit. Čia 5 diena, kurią gruodžio. Žodžiu, Saulėje Žemės dydžio skylė atsirado. Tai kas tai yra dabar? Kaip jūs pasakysit? Įdomu. Įdomu, kas čia bus, ar ne? Mažiau Saulė šildys, ar kas? Parašykit komentaruose, kas dabar atsitiks, kad Saulėje, taip sakant, skylė atsirado. Įdomu. Tai va, mėlyje, šiais laikais dabar jau čia nieko negali stebėtis, tiesiog taip būti stebėtoju ir su humoru žiūrėti. Ir visada suprasti, kad atėjai, gavai kūną, dėkok už šitą kūną, už šitą savo skafandrą, kad tavo siela turėjo galimybę įsikūnyti, kad pajausti, kad turi savo artimus žmonės. Tikrai dėkingumas, tokios aukštos vibracijos, žinot, gali rinktis, gali ne tą dėkingumą, bet yra labai smagu. Kai dėkoji, tai toks kaifas, tu matai pliusus, kaip ta bitė, tu matai medų, tu matai gėlės, tu matai grožį. Tikrai, aš esu dėkinga, kad jūs esat kartu, kad kartu klausomės, dabar kartu laukiam švenčių. Tas atėjimas, kiekvieną dieną galim permąstyti, kažkaip pratintis, kažką tai tokio savo padovanoti, nuotaiką gerą. Kiekvieną dieną savo nuotaiką susikurti, ar ne, kažką tai tokio. Pasidžiaugti artimaisiais, kažką nusiųsti, kažkam žinutę gražią pasakyti, parašyti, pasiilgau, myliu, tu esi man svarbus gyvenime. Įsivaizduojate, jeigu visi žmonės šitai bendrautų, taigi rojus žemėje, rojus. Tai rojus, kažkam čia pragaras, kažkam čia rojus. Tai mėlyje, gyvenam rojuje, tik tai matykim jį, džiaukimės. Tai džiaugiuosi labai jumis, labai džiaugiuosi, dėkoju jums už jūsų laiškus, dėkoju, kad rašote. Noriu iš tikrųjų pasakyti, kad dovanoju jums nuo Kalėdų iki Naujų metų. Dovaną bus galima laisvu priėjimu, atblokuosiu visus įrašus, kurie buvo mokami. Sąrašą galite žiūrėti po įrašų, po šito video ir galite ieškoti, jie šiuo šventiniu laikotarpiu bus prieinami. Taigi dovana, kalėdinė dovana jums, iš meilės, iš savo širdies gausos, pasinaudokit, klausykitės, aukim, tobulėkim, skleiskim šviesą, kurkim dangų žemėje. Tai ką, mėlyje, šiandien su jumis buvo Lingita, iki susitikimo.